Labas vakaras, kviečiam į dviračio žinias. Sveiki. Šiandien yra trečiasis metų trečiadienis. Aš žinot, ką tai reiškia? Ką? Nieko, tiesiog nežinau, reikėjo kažką sugalvoti pradedant laidai. Pradėkime nuo pritarimo prezidentūrai, kuri pareiškė, kad galimybių pasas išsisėmė. Reikia ko tais naujo. Išsisėmė, ne? Paseno, nusidėvėjo, nusibodo. A tai kas galėtų pakeisti galimybių pasą? Prezidento patarėjo, tu aiškiai nepasakė, bet aš asmeniškai norėčiau, kad tai būtų galimybių pakabukas. Arba galimybių apyrankė. Arba ne, galimybių žiedas. Galimybių žiedas? Pasiskėpėjai tris kartus ir gauni žiedą, apsimauni ant piršto ir tada tau atsiveria visos galimybės nuo bažnyčios iki striptizo klubo. Nors bedrai gal atvirkštinė kitokia turka. Tokia galimybių žiedo brolyje. Aišku, žiedą galima pamesti arba užstatyti Lombardį. Gal tada labiau tiktų galimybių tatuiruoti? Tatu už laisvę, bet prieš kažkur įeinant, tai visą laiką reiks atraityti rankovę, kad matytųsi tą tatuiruotę. Nu jo, nepatogu. Tai gal galimybių mėgstinis? Visi skiepyti gauna po vienodą mėgstinį. Pamato apsauginis, kad atėjai su mėgstiniu, nieko net neklausė, bet milo stiprosim praleidžia. Svarbu, kad išmera būtų tik tai tinkama. Visi vienodai smėgstiniai, čia kažkoks kalmaro žaidimas? Jo, jo. Tai gal tada šitą galimybę pasia QR kodą pakeisti bar kodų brūkšniniu. A kokia prasmė? Nu, vis šis tas naujo. Tai gal geriau pasižiūrėkime, kas pas mumis laidoj naujo. Karštas ant ratukų jau įsuko į jūsų gatvę. Lietuvių tauta tokia susiskaldžiusi, kad Lietuvos auksu nuo šiol bus nebe gintaras, o skalda. Tautininkai siunčia valdžią ant trijų raidžių. Dabulvų, H ir Q. Kiu čia raidžių. Akiu. Kaip mūsų urski LRT tyrimas apie karstus? Koks tyrimas? Apie kokius karstus? Norit pasakyti, kad kažkas numarino LRT tyrimą? Nu ne. LRT žurnalistai išsiaiškino, kad išvežus kremuoti gerbiamus mirusiosius, ten vėlioniai būdavo perdedami į kardoninius karstus, a brangus karstai būdavo gražinami atgal ir vėl būdavo parduodami kai nauji. O tai čia jau rimčiau negu mašinų perikupai. Karstas naujas, praktiškai nenaudotas, šeimininkas vienas, senukas, kuris tik tais važiuodavo iki kapų vieną kartą ir atgal. Taip, o jūs karstą pas mus užsakysit ar savo turėsit pas mus? Nu, tada galite atvažiuoti, išsirinkti. Tik atvažiuokit po pietų, nes tada bus laisvų. Mhm. Palauk, berniuk, labas, atsimeni mane. Tiesą sakant, ne. Aš jūs laidojau? Ne, mano broli, yra problema. Supratau. Atleiskit, atgausit, tuoj gražinsim. Ką, stop. Broli, ačiū nereikėjau. Jėzus Marija prie gyvenimo buvo labai nemalonus žmogus. Bet tu ir ką gražint, kremuotas buvo. Turiu omeny, kad gražinsim pinigus už karstą. Dabar daug kas dėl to skambina, kad pirko karstą, o mes prieš kremavimą klientą perdėjom į kartonį nedėžę. Dabar tik kas penktas skambutis, kad žmogus laidotis nori. Visi kiti nori kompensacijos. Na, tai aš dėl to ir atėjau. Dėl pinigų? Dėl karsto. Dėl pinigų už karstą? Ne. Nu, tai taip ir sakau. Ne, taip supratot, jaunuolį. Aš noriu karsto. Kokio karsto? To, kuriame brolis buvo. Noriu atgauti tą karstą. Nu, suprantat, mes už jį mokėjom, pinigus pirkom. Duokit čia. Ką, karstą? Na taip, bus giminės karstas. Jame visi laidosimės, brolių su juo iki krematorio pavežėm. Mane pavež, pusėserės, pusbrolių, sunėnų su dukteriečių. Nu vat, žinot, kam reikės. Karstas dabar kaip sliovikas, nu ko taip žiūrėt, nu šitas, kaip stiklainis. Vienais metais gali sudėti marinuotus agurkėlis, kitais metais jį gali taip pat obolienę. Va, mes irgi bandėm taip daryti. Žiedinė ekonomika, kad tą daiktą galėtum panaudoti daugiau kartų. Nu, vat ir siūlau, kad reikia imti užstatą už karstą. Nu, žinot, depozitą, nu kaip užtarą. O jūs paėmėt visą kainą. Nu, reiškia, kas karstas priklauso mums, mūsų šeimai. Nu, nes mes visi pirkom. Ne, na, mes prieš kiekvieną naują klientą tą karstą išvalytam,
išplaudavom, paremontuodavom. Nes būdavo, kad nešant į bažnyčią kokį kampą nudaužia. Arba jei kokia aistringesnė nešlė, tai apsikabina karsto dangtį ir verkia balsų savo vyro. O nagais perlaka iš to sielvarto. Žinodamas, kiek tokius įbrėžimus kainuoja sutvarkyti, pats apsiverkdavau. Tai jūs atiduosit mums karstą, ar ne? Tai norit, kad gražinčiau karstą, gal pinigais? Va, sumokėjom, reiškia mūsų. Gerai, supratau. Vadinasi, tai taip. Tik noriu pasakyti, kad vat, žmogus visą gyvenimą važinėja su surūdijusiu žiguliuku, tai nors į paskutinę kelionę tegul važiuoja su naujausių karstų. Grabe aš mačiau tos tavo žigulius. Tuo lab, kad tas karstas buvo nenaujas. Naudotas, kaip pasirodo. Na. Gerai, gražinsim tą karstą. Kada brolį laidojit? Oi, žinokit, visai neseniai, prieš 2 metus. Tai sužiūrėsim pagal inventorizaciją. Tokio seno gali ir nebūti. Tikriausiai gali būti nurašytas. Oi, nežinokit, yra, tikrai yra. Dar nenurašytas, dar naudojamas. Čia su ąžuolo faneruota, taip? Aha. Ir dar geltonom rankenom. Jo, tas pats. Klausykit, jūs tikrai gerą, labai gerą, tvirtą karstą išsirinkot. Ačiū. Sunkokas, bet patikimas. Tai galiu atgauti. Ne, jis yra maža problemėmė ir jis dabar yra užimtas. Kas užimtas? O, ten dabar guli kitas. Ta prasme, ten guli velionis. Ir dar, jis yra užsakytas dar 3 laidotuvėm šią ir kitą savaitę. Bet čia, tai prašau, yra mano karstas. Nu, aiškinu jums, berniuk, tai ne mano asmeninis. Kol kas, ten mūsų šeimos karstas, už kurį mes sumokėm. Palaukit, o dabar jūs jį naudojate? Galiu viską paaiškinti. Malonėkit paaiškinti. Klausykit, mes iš tikrųjų nesitikėjom, kad visi, kad kas nors sužinos apie tai. Čia jūsų paaiškinimas? Kito neturiu. Čia kaip tas senas geras triukas su vynu. Parodai svečiams prabangų vyną ir paklausi, ar tiks? Jie sako, oho, oho. Ir tada nueini į virtuvę ir pripilsai pigesnio. Aha, nu aš nežinau, kaip ten su jūsų vynu, bet aš noriu atgauti karstą čia ir dabar. A, klausykit, o galima tą karstą iš jūsų išnuomuoti iki to momento, kol pačiai reikės? Nu, čia yra tas pats kaip su palanga. Būtų nuomojimu palangoj. Vat kol pats nepoilsiauji, nuomoji kitiems. Nu, ne, nu vaikit jūs šiuo man suokti visokias pasakas. Noriu karsto savo atgauti čia ir dabar. Aha, atsiprašau, minutėlę. Taip. Leonu, o trečioj salėj daug žmonių. Reikia karstą pakeisti. Nu, žodžiu, kūną perkelti į kitą. Naują, taip. Klausykit, o jūsų brolio kostiumas ir batai irgi reikalingi jums? Tai jūs jam kostiumą ir batus nuvilkot? Aišku, kad norėsim atsiimti. Leonai, klausyk, reikės ir kostiumą nuo velionio nuvilkti. Taip, batus irgi. O turėsite ko pridengti. Ką? Gerai. O! O! Na, žiūrės, ar mes dar ilgai taikstysimės su šita nesteisybė? Kokia neteisybė? Ar mes ilgai dar leisim lipti savo ant galvų? Čia jūs apie Kiniją? Ar esam tas kilimėlis, į kurį ponas Briukselis valosi savo kojas? Suprantu, kad čia kažkoks eilinis euroskeptinis pasažas, bet nelabai suprantu apie ką. Atsakykite, prašams, kas tapo naująją Europos Europarlamento pirmininkę? Roberta Metsola, europarlamentarė iš Maltos. Taip, o ką tai reiškia? Ką tai reiškia? O tai reiškia, kad Europos Europarlamento pirmininku netapo Stasys Jakeliūnas? Tai jis turėjo tapti? Turėjo tapti, o kodėl neturėjo tapti? Europa dabar pramigojo tokį šansą. Ponas Stasys yra ekonomikos pusdievis, finansų angelas, krizių Šerlokas Holmsas. Mhm. Nu jo, ten tyrė ir ištyrė, kad Lehman's Brothers į bankruotą nuvarė gerbiamas ponas Kubilius. Jakeliūnas yra vienas iš vos kelių žmonių pasaulyje, kurie labai gerai suprato, kaip veikia Viliboras. Nu, aha, jis dar yra ir žmogus, kuris iš arti matė, kaip bankrutuoja kredito unija. Čia faktai ar patyčios? Faktai, kurie tyčiojasi patys iš savęs, už save. Tokio kalibro žmogus galėjo vadovauti Europarlamentui, a jam vadovaus dabar kažkokia moteriškė iš Maltos. Kas gero iš tos Maltos, nieko gero, išskyrus vienas tik dalykas yra iš Maltos geras, kuris yra yra sriuba. Galvojau, kad sakysit ordinas. Maltos ordinas garsus tik tais vieno dalyko. Sriuba. Skani, ragavau, patiko.
Каштовою. Ну, bet Jakeliūnas Europos parlamente atsisakydavo rodyti žalįjį pasą, tokį vietinį galimybių pasą, ir dėl to susilaukė sankcijų. Ir viena iš sankcijų buvo neišrinkti jo parlamento pirmininko. Europa jau visai pamišo su tom sankcijom. Rusija, Baltarusija, Jakeliūnas, užteks, pakaks, astanovytis. Nu, dar priminsiu, kad Jakeliūnas į Europos parlamentą pateko vien per plauką, vien dėl to, kad vietą jam užleido Šarūnas Marčiulionis. Jūs norite pasakyti, kad Jakeliūnas yra europarlamentaras netičiukas, kad negrina veislis. Nu, ne, tiesiog prisiminiau dar vieną tokį faktą. Dar pasakykit, kad čia ne jūs, o faktai patys šmeižia už save. Nu, atsiemu savo žodžius, tik pastebėsiu, kad ne tik Jakeliūnas, bet ir nei vienas iš lietuvių netapo Europos parlamento pirmininku. Taps. Bronis Ropė dar noksta. Sūrski, mes tiek metų girdime, kad yra dvi Lietuvos, kurios nesusišneka. Elitas ir runkeliai, vakseriai, antivakseriai, feisbukininkai, instagrameriai, nu ir kaip gybėjų, milenialsai ir bumeriai. O ar Lietuvėlė kada nors bus viena, vientisa ir vieninga? Nebus. O jeigu bus, tai ar bebus, tai... Lietuva. Sveiki, čia Dzūkų žinios ir aš Dzūkas žiniukas Romas Sadauskas. Šią savaitę vėjo buvo tiek daug, kad namie nebuvo elektros. Tai žinokit, be elektros gyventi visai įmanoma, bet va, kai vėjas nutraukė internetą, tai atrodė, kad atėjo Pasvalio pabaiga. Gal pasaulio pabaiga? O tai aš kaip sakiau? Sakei Pasvalio. Gerai, Romai, baik apie tos orus, apie tas geografijas, pristatyk paprasčiausiai šitą pašnekovą ir pirmyn. Nu tai taip, čia tokia įžanga. Nu, nors gamtos vėjai ir nurimo, bet politikos audros jau čia toliau. Gražiai pasakiau, iš tylos suprantu, kad gražiai. Lietuva jau kuris laikas gyvena amžinojo skilimo ir žodinio ginčio sąlygomis. Bet kurio klausimus kylame į atskiras stovyklas, bet mūsų laidos svečia sako, stop, užtenka. Stop, užtenka. Štai šis žmogus yra medianas vidurys. Malonu, kad atėjote. Man irgi labai malonu, tik norėčiau jūs papildyti, kad medianas vidurys yra mano pseudonimas. Tikrasis mano vardas yra Leopoldas Katinas. Ir ką jūs darote? Ieškau konsensuso ir sutarimo. Tarp tų, kurie neranda konsensuso ir sutarimo. Kai Lietuva skyla, aš esu tie klyjei, kurie vėl bando ją suklyjuoti. Kuria prasme? Lietuva skyla dėl visko. Nuo LGBT iki sausio 13-osios. Kažkada šalia Lietuvos buvo mažoji Lietuva, bet ją prisiklyjavome. Dabar vis dažniau girdime, kad yra dvi Lietuvos, net atskira partija, kuria ta antroji. Lietuva. O jūs norite, kad būtų viena Lietuva? Kas jūs skatina tokiam darbui? Aš nuo vaikystės toks. Pavyzdžiui, išgirstu, kad tėveliai barasi. Tai tuoj stoju į vidurį, aiškindamas, kad reikia kalbėtis, kad skirybos neišeitis, kad dėl visko galima susitarti. O tėveliai? Mamytė supyko, kad jos nepalaikiau, o tėvelis tai išėjo gyventi pas kaimynę. Tai nepavyko? Pavyko. Dar neapgyvendinau jos vienose senelių namuose. O kaip ketinate sutaikyti priešingas stovyklas tautoje? Didžiausia problema, kad mes į tas stovyklas einame. Juk mes lietuviai esame, o ne pionieriai. Nereikia mums tų stovyklų. Mes visi esame Lietuvos vaikai. Na, įskyrus tuos, kurie yra Lietuvos suaugę. Bet neįmanoma dėl visko susitarti. Yra situacijų, kai tenka tiesiog pasirinkti. Pavyzdžiui, ar jūs skiepijotės? Aš pasirinkau kelią per vidurį. Todėl ir taip, ir ne. Kaip suprasti, tai arba skiepijotės, arba ne? Tai aš pirmąją dozę skiepijausi, o antrą ne. Trečią dozę skiepysiuosi, ketvirtą vėl ne. Matote, aš esu kartu ir su proskiepais, ir su antiskieptikais. Čia ir yra būdas sujungti abi stovyklas. Nu, tai kaip su galimybių pasu, jūs už ar prieš? Aš esu už galimybių pasą. Tačiau jo neturiu ir jo nenaudoju. Tai vėl yra būdas sujungti abi stovyklas. O kaip skirtingas Lietuvas sujungiate per rinkimus? Juk ten reikia pasirinkti ideologiškai. Taip.
Todėl vienose rinkimuose aš balsuoju už dešiniuosius, kitose už kairiuosius. Tada vėl už dešiniuosius, po to vėl už kairiuosius. Kodėl ne už centristus? Nes centras, čia jau žinot, būtų trečias kelias. Trečia stovykla. Trečioji Lietuva. O aš noriu, kad Lietuva būtų viena. Aš esu cementas tarp dviejų plytų. Ir žinokit, net kai Žalgiris žaidžia prieš rytą, aš sergu už Lietuvos rinktinę. Tai jūs vengiate bet kokio susipriešinimo. Kai vieni sako, kad zebras yra juodai baltas, o kiti sako, kad zebras yra baltai juodas, aš sakau, kad zebras yra dryžuotas. Tada paklausiu dėl lengvų narkotikų dekriminalizavimo. Čia juk reikia pasirinkti stovyklą. Aš esu už tai, kad nedekriminalizuotume narkotikų. Bet jeigu pagaunamas jaunuolis su narkotikais, jo nebaudžiame. Matote, vėl gali sueiti dvi pozicijos. Narkotikai yra nelegalu, bet už juos nebaudžiama. Provokuoju toliau. O kaip partnerystės įstatymas LGBT nariams? Aš siūlyčiau leisti tuoktis LGBT žmonėms. Bet jeigu susitokiai, tai prarandi teisę vairuoti automobilį. Na, kad būtų išlaikytas balansas tautoje ir visatoje. Bet čia visiška nesąmonė. Tautos vienybė jums yra nesąmonė? Abi stovyklos, abu požiūriai, abi Lietuvos turi būti kaip tie du Latviai, Inis ir Janis, visados kartu. Sakykite, o yra kas nors taip atskilęs, kad jau nebebūtų galima sujungti atgal į tautą? Tie keli dundukai, kur nuvažiavo į Baltarusiją draugystės ieškoti. Čia jau visiškai prarastas reikalas ir visom prasmėm. Tai čia galima ir pabaigti. O mūsų organinių dekoracijų studijoje svečiavosi Medianas Vidurys. Ačiū. Ačiū jum. Aš atsiprašau, pastebėjau, kad jūs režisierium ne visada viens kitą iki galo suprantate, ne dėl visko sutarėte. Galėčiau padėti? Nu ir kaip įdomu. Na, tai užtruks, bet senelių namuose būsit kambariokai. Mauzeriukas, aš prieš jumis ir prieš visą Lietuvėlę turiu prisipažinti, kad aš esu padaręs nesuvokiamą dalyką. Švilpėt ir buvau, bet sausio 13 atsiemant apdovanojimą laisvės premijų laureatams. Žinokit, manęs nelabai tiesą pasakius stebina. Ne apie tai dabar, Pelė. Nu gerai, tai kokiu tada dar turite kažkokių prisipažinimų? Neprisipažįstu, kad aš kurtais 20 metų buvau nežabotai neteisus, varydamas ant visų šitų Q, W ir X raidelių rašybą pasuose. Oho, kaip čia dabar taip apsimainęs, staiga jūsų tautinis radikalusis požiūris iš karto po įstatymo priėmimo? Matot, nušvito nušvitimas. Ir kai aš supratau naudą viso šito dalyko tokiam paprastam piliečiui, kai aš. Sūrski, bet jūsų nauja tvarka kažkaip nelabai kažką turit bendrų. Jūs nežinojat, kad įstatymai galioja visiems ir kad prieš įstatymą visi lygus? Nu gerai, tai kokias jūs ten tas naudas įžiūrėjot? Nu, a, vat jūs pagalvokit. Kiek aš nepageidaujamo antstolių dėmesio atsikratyčiau, jeigu mano, pavyzdžiui, pavardė būtų ne Sūrskis su lietuviška K, o Sūrskis su Q. A, tai jūs galite dar ir vietoj savo tos ūraidės, ūilgosios, kaip, nu tai gautųsi tada Sūrskis. Vot čia gera idėja, tokiam būdum galėčiau ne tik tai antstolių dėmesio išvengti, bet ir tapti reperiu. Tai bet biški nuvilti jūs turiu, čia kalba eina apie originalią pavardžių rašybą. O originaliai tai jūs esate paprasčiausia Sūrskis su ūilgai ir su ūsais. Teoriškai čia gal ir yra problemytė, bet jūs dar palaukit, po kol aš atsiversiu kokį nors bažnytinį laidojimo knygos metriką ir ten surasiu, kad mano koks prosenėlis 19 amžiaus pabaigoje tikrai buvo koks nors Sūrskovi uič, lenkų kilmės. Nu ir kas tada? Vat tada ir pažiūrėsim, kaip antstoliai mane suras su dvigubavu.
A jūs nenorėtumėt savo pavardės pasikeisti? Kad man labai graži mano dabartinė pavardė Mauzeris. Bet mums tada nebūtų lemta sukurti repo dueto su vakarietiškai skambančiu pavadinimu. Gal ir ačiū Dievui, man žinokit, repas nelabai tokia muzika. Ką jūs pasakėt? Jums repas nepatinka? Jums nepatinka repas, taigi čia tokia muzika. Nu, matot, man labiau gal patinka hausas, antipopas, niuveivas. A ne? Nu, tai jums tik tai su Šapausku diskotekas vesti. Nenorėtumėt, pavyzdžiui, pavardės pasikeisti į Šapauskas? Jums tiktų? O gal man visai ir patiktų, pavyzdžiui, galėčiau susilenkinti, pavyzdžiui, pavardę Šapovskį. Gaikit, sveiki. Gerą dieną. Ar čia vieno langelio ministerija? Kaip čia pasakius? Nu, kaip jūs nežinot, ar čia vieno langelio ministerija? Ne, ministerija tai vieno langelio, tačiau aš nežinau, ar ši diena man yra gera. Aha, nu matau, kad susikalbėsim. Aš pas jūs su pasiūlymu, dėl žodžių. O kas su jais negerai? Kai kurie iš jų labai neaiškus. Gerai, kurie? Jeigu jūs dėl žodžio defibriliacija, tai yra širdies skilvelių arba prieširdžių virpėjimo šalinimas, paveikus širdį vienkartiniu trumpu elektros impulsu arba vaistais. Kaip sakėt, širdies skilvelių arba prieširdžių virpėjimo šalinimas, paveikus širdį vienkarčiu trumpu elektros impulsu arba kuo? Vaistais. A, dabar supratau. Bet aš čia visai dėl ko kitko. Aš dėl viešbučio. O kas blogai su viešbučiu? Ką? Pusryčiai nepatiko. Lova per kietą. Tuomet kreipkitės į vartotojų teisės. Ačiū, dabar žinosiu. Bet aš čia dėl paties žodžio. Klausykit, viešbutis, tai juk yra visas pastatas su sienom, su langais, taigi ne vienas butis. Siūlot keisti? Siūlot keisti. Į ką? Į viešnamį. Taip, labiau atitinka žodžių prasme. Juk namas, kuris yra viešas. Gerai, o tai kaip vadintumėt viešnamį? A kam jį iš vis vadinti? Lietuvoje oficialiai nėra ne vieno viešnamio. Geležinė logika. Būtent. Einam toliau. Jūrinis upėtakis. Jeigu jis jūrinis, tai kaip jis gali būti upėtakiu? Tai ir vadinkim vargšą žuvį tiesiai šviesiai. Jūrėtakį. Gerai, pasižymiu, kai kitą kartą per atostogas gyvensiu viešnamyje, būtinai užsisakysiu jūrėtakį. Tuomet gero poilsio ir skanaus. Beje, dar vienas dalykas. Sakykite, vat, kuo aš dabar apsirengęs? Teisingai, juodais baltiniais. Tai kaip gali būti baltiniai juodi, jeigu jie baltiniai? Tai gal galima sakyti marškiniai? Arba juodiniai. Kaip pasakysit? Būtent, vat taip ir pasakysiu. Dabar eikime toliau. Jeigu mašina važiuoja lėtai, kaip jūs pavadintumėt tokią situaciją? Sakyčiau, kad mašina sugedo. O jeigu nesugedo? Tuomet tiesiog važiuoja nedideliu greičiu. O jeigu nesugedo? Tai tiesiog automobilis važiuoja nedideliu greičiu. Greičiu. O iš kur tada tas greitis, jeigu nedideliu? Koks čia tada greitis? Tai yra lėtis. Gerai, dar pasiūlymų bus. Bent su šitai susitvarkykim. Gerai, žinokit, nes mane jau prakaitas išpylė. Tai nebetrukdysiu tada. Tikiuosi turit rankšluostį veidui nusivalyti. Norėjot pasakyti večlosti, nes rankšlostis tinka tik tai rankoms. Bravo, bravo, mokinys, praugo mokytoja. Vienkartinė, plastikinė. Dovanokit, dar vieną dalyką pamiršau. Persivadinkit, prašau, iš vieno langelio ministerijos į vienų durelių ministeriją, nes aš pat aplink pastatą vaikštau ir jokio langelio taip ir nematau. Nu, dabar jau tikrai viso gero. Viso gero. Laida baigiam, ačiū, kad žiūrėjot. Rytoj kviečiame daryti tą patį, tai yra žiūrėti. Ne, varalinkstavo. Ačiū, kaip gerai, kad viskas čia jau.